Tęsime žygį per Lietuvą su mokytojais, esame tikriausiai minam jau 140 kokį kilometrą. Iš kur jūs esate ir kelinta jums šiandien streiko diena? Šiandieną man penkta streiko diena. Streikuoju nuo praėjusio penktadienio. Kokių pokyčių jūs tikitės? Tai streikas tikrai yra ne apie kažkokį patogumą. Streiko tikslas turbūt ir yra sukelti nepatogumą, kad būtų atkreiptas dėmesys į mus. Nes jeigu jau mes išėjom, pasirašėm šitiems labai finansiniams nemalonumams, nes mes žinom, kad kenčia mūsų dabar ir algos, nors mes prašom jas didinti, tai jeigu jau mokytojai išėjo, tai reiškia, kad turi būti nepatogu. Atsibodo girdėti juokelius, kad už kiekvieno mokytojo slypi vyras, kuris gali išlaikyti šitą brangų mokytojo hobį. Šiandien čia žygis savo mokytojų streiko žygį tęsia bene 20 mokytojų ir jų moksleivių. Neįlinė diena, ar ne? Mokytojų diena, sveikinasi su Lilija, mokytojai iš Klaipėdos. Sakykite, ar tikėjotės, kad šį rytą netikėtai į duris pasibels jūsų pačių moksleiviai? Širdyje tikėjausi, nes aš žinau, kad jie yra didžiausi mano palaikytojai ir tai yra tas mano užnugaris, kuris stiprybę suteikia, bet žinodama, kaip tai yra toli ir kaip sudėtinga, tai labai abejojau, bet kad sulauksiu siurprizų, tai tikrai nebejojau. Kelintą dieną jau žygiuojate ir kokiamis nuotaikomis? Tai nuo penktadienio, tai jau dabar, tiesą pasakius, nebeskaičiuojam dienų, mes dabar labiau skaičiuojam nuospaudas ir kad nuo vienos punkto iki kito nueitume, bet iš tikrųjų nuotaika tai yra puiki, kiekviena diena atneša netikėtumų, džiugesio ir bendruomenės palaikymo. Punktų daug žinau, 20 punktų, kas nutiks, jeigu neįgyvendins jų visų ar didžiosios dalies jų, koks mokytojų laukia kelias? Tai punktų 20 niekas ir dabar nereikalauja. Suprasdami valstybės situaciją, mes prašome 3 pagrindinių. Tai yra pakelti mokytojams algas, tiksliau net nepakelti, sumokėti už darbus, kuriuos atlieka mokytojai. Sumokėti taip, kaip jiem priklauso pagal jų kvalifikaciją ir profesionalumą. Antras, tai yra pradėti spręsti daugiau kaip 10 metų nesprendžiamą problemą su perpildytomis klasėmis. Ir trečias, pradėti spręsti problemas susijusias su etatiniu. 18 metais mes streikavome dėl to, kad etatinis buvo neteisingai ir neparuošta reforma. Dabar pripažįsta, kad tai buvo neparuošta reforma ir toliau tęsia. Kaip tavęs nemačiau.